Šiandien laidoje Neemigrantai 3 įkvepiančios istorijos apie žmonės, kurie dėl savo svajonių padarė viską. Ieva Norvegijoje atrado šokį. Tiesiog sugalvojau, kad man reikia iššūkių. Galvoju, noriu patirti kažką gyvenime, išmokti naują kalbą, susipažinti su nauja kultūra. Ir sprendimas buvo priimtas išvykti į Norvegiją. Eglė Graikijoje pažino mėlynas bangas. Tai man žmonės klausia, kur namai, aš tiesiog sakysiu, negaliu atsakyti iš tą klausimą, namai ten, kur aš esu, iš esmės, kur mes esam. O rubrikoje Sveiki sugrįžę, Deividas, kuris po 14 metų Airijoje išpildė savo svajonę gyventi Vilniuje. Tiesiog gyvenime reikia susidėstyti prioritetus, ne kur būsiu rytoj, bet kur būsiu po pusmečio, po metų. Ta prasme, aš žinau, kaip sunku yra išlipti iš tos komforto zonos, kai kiekvieną ketvirtadienį ar penktadienį tau įkrenta pakankamai solidi alga. Bet jeigu nieko nedarysi, nieko nebus. Ieva Kvaselytė sako, kad darbas, kurį jį dirba Norvegijos Stavangerio mieste, tikrai ne kiekvienam. Visų pirma, reikia mylėti žmonės. Visų antra, turėti labai daug kantrybės. Lietuvė veda šokio terapiją Dauno sindromą turintiems žmonėms. Negaliu pasakyti, kad sunku, bet tai yra iššūkis. Ta mergaitė nekalba. Jinai savo jausmus rodo, jinai jau neslepia. Jeigu jinai yra pikta, jinai ir parodys, kad jinai yra pikta. Jeigu jinai džiaugiasi dėl kažko, tai labai aiškiai pamatysi, kad jinai džiaugiasi. Jinai gali sugalvoti ir, pavyzdžiui, sustoti ir neiti niekur. Arba nelipti iš autobuso. Arba baseiną, pavyzdžiui, jinai gali valandą laiko neįlipti į baseiną. Tiesiog. Ir mes turim priimti, aš turiu priimti, ją tokią tuo metu, kokia jinai yra, ir tiesiog atrasti būdų kažkaip pasiekti savo tikslą. Tai kartais gali būti sudėtinga. Leisdama laiką su neįgaliaisiais, Ieva jaučiasi pati laimingiausia, nes mato, kaip keičiasi jų gyvenimai. Ilgą laiką nežinojau, ko pati gyvenime noriu. Apie savo sudėtingą kelią Norvegijoje pasakoja prieš tai Utenoje gyvenusi pašnekovė. Aš esu pabaigusi įvairiausių dalykų. Pedagoginį, filosofiją, galėčiau dirbti mokytoje. Taip pat esu pabaigusi teisę ir valdymą Riomerį magistrą, o dirbau pardavimo vadybininkė. Tai yra visiškai skirtingi dalykai ir tiesiog sugalvojau, kad man reikia iššūkių. Galvoju, noriu patirti kažką gyvenime, išmokti naują kalbą, susipažinti su nauja kultūra ir sprendimas buvo priimtas išvykti į Norvegiją. Taigi, gyvendama Lietuvoje, Ieva tarytum nerado savęs. Viskas, ko imdavosi, sekėsi gerai, bet nuolat kažko tarytum trūko. Daug jėgų atidavusi mokslams, jautėsi taip, lyg visos pastangos būtų nuėjusios veltui. Lietuvoje buvo tokia tendencija, kad dauguma turėjo turėti išsilavinimą universitetinį ir bakalauro lyg ir net neužtekdavo, reikėdavo magistro, tai tiesiog taip ir gavosi, kad baigiau bakalaurą ir baigiau magistrą. Ko visiškai, tiesą pasakius, man ir nereikėjo. 5 metus Ieva praleido dirbdama pardavimų vadybininkę kanceliarijos prekių parduotuvėje, o norėjosi ko nors naujo ir neatrasto. Į ofisą, aplankai klientus, priimi užsakymus, išsiunti juos, išrašai sąskaitą, tai tiesiog toksai. Man kažko trūko, man visada norėjosi daugiau. Aš ir turėjau lyg ir gerai, bet man tiesiog buvo kažko negana. Vis norėjosi kažką daugiau pamatyti, daugiau patirti, pakeliauti. Ieva nusprendė, kad atėjo laikas kažką keisti. Vienu metu galvoje tarytum kažkas spragtelėjo. Apie sprendimą išvykti pasakoja moteris. Manęs nemotyvavo, arba pagrindinė priežastis nebuvo pinigų uždirbimas. Tai tiesiog mane labiau domino iškeliavimas iš Lietuvos, praplėtimas akiračio, susipažinimas su nauja kultūra ir su žmonėmis, su kalba, prisitaikyti tiesiog, išbandyti save naujose aplinkybėse.
Galvoju, viena, reikia kažką keisti, naujų iššūkių savo. Pirmasis iššūkis buvo apie savo sprendimą mesti darbą ir išvykti į Norvegiją pranešti tėvams. Iš tikrųjų, tėvam pasakiau, kad aš iškeliauju likus mėnesiui. Labai bijojau pasakyti, nes esu vienturtė savo šeimoje. Tai tiesiog tikrai buvo netgi šiek tiek baisu pasakyti, kad tėvelių vienturtė dukra iškeliauja. Ir pasakiau likus mėnesį, reakcija nebuvo pati linksmiausia. Ką tu sakė? Kur tu keliauji, kaip, kas čia bus, turi darbą, normalų išsilavinimą, tai kodėl tu studijavai, ką tu veiksi ten. Tiesiog, bet paskui viskas aprimo ir jie suprato, kad man tiesiog ankšta čia ir kad aš noriu pažinti kitus tolis. Norvegija atvykėlius pirmiausia vilioja dėl didelių atlyginimų. Vidutinė alga šioje Skandinavijos šalyje siekia apie 5000 eurų. Netgi atliekant didelės kvalifikacijos nereikalaujančius darbus, kaip pavyzdžiui valant patalpas, uždirbti galima daugiau nei Lietuvoje gauna Seimo nariai. Tačiau Jeva sako, kad ne pinigai buvo svarbiausia. Norvegija mane sužavėjo dėl to, kad graži gamta. Tuo metu, tai yra prieš 11 metų, tai buvo numeris vienas Europoje, ar ne, šalis, kuri iš tikrųjų tikrai buvo patraukli emigrantams, lietuviams irgi. Tai tiesiog socialinės garantijos dar iš tikrųjų labai patraukė mane. Ir, bet nežinau, nebuvo kažkokios tai svarios priežasties, tai buvo tiesiog galbūt iš pajautimo, kad Norvegija. Per daug nesvaršiusi jokių už ir prieš, uteniškė atsidūrė Stavangeryje, viename seniausių Norvegijos miestų. Nors pagal gyventojų skaičių Stavangeris ketvirtas miestas visoje šalyje, jis jaukus ir palyginti nedidelis. Žmonių čia gyvena panašiai kaip Klaipėdoje. Turėjau pažįstamų čia vieną merginą, kuri labai daug padėjo įsikuriant ir susirandant darbą, ir susirandant būstą, susirasti tiesiog įsitvirtinti, sakykime, taip padėjo pažįstamą merginą. Tai būtent dėl to ir taip gavosi, kad tai buvo Stavangeris. Aš pamenu, kad aš atkeliavau su mažu lagaminu, vienu mažu lagaminu, ir jausmas viduje buvo toks, kad okei, dabar aš keliauju kažką patirti ir išbandyti save, ir aš buvau pilna pasitikėjimo savim, tiesą pasakysiu. Netoli Stavangerio uosto mažyčiame Solos miestelyje yra įsikūręs senas viešbutis su įspūdingais vaizdais į jūrą. Jeva mus pakvietė to viešbučio apžiūrėti. Būtent šioje konferencijų salėje lietuvė pradėjo savo pirmąją migrantišką darbą. Iš pardavimų vadybininkės tapo valytoja. Tas viešbutis yra labai žinomas mūsų regione, jis yra virš 100 metų senumo. Visi iš tikrųjų norvegai žino tą viešbutį, kas paklausė ir pasakė, kur dirbi, tai labai gerai atsiliepimą apie tą viešbutį. Ir tiesiog aš jame įsidarbinau per pažįstamą, irgi lietuvę, moterį. Manęs paklausė, ar norėčiau dirbti, ir aš pasakiau taip. Tiesiog susitikau su savo šefe tuo metinę, ir jinai manęs paklausė, kada gali pradėti dirbti. Rytoj aš taip galiu. Ko tau dar reikėtų? Tiesiog jinai man uždavė klausimus, ir darbas buvo, nebuvo į klausimų kažkokių tai kontrolinių ar kažkokio pokalbio, tai buvo kelių minučių susitikimas ir aš jau buvau priimta į darbą. Saugus ir ramus vadybininkės darbas liko praeityje. Vos atvykusi į svečią šalį, Jeva pradėjo naują etapą. Man niekada anksčiau nebuvo taip sunku. Apie pradžią Norvegijoje pasakoja dabar čia jau įsitvirtinusi moteris. Buvo tikrai nelengvas laikotarpis, kada aš ryte eidavau į mokyklą mokytis kalbą. Po to turėjau praktiką, kalbos praktiką darželyje, ir po to eidavau į darbą viešbutyje. Tai mano diena atrodo taip, nuo 8 ryto iki kartais 10-11 valandos vakaro, nuo pirmanio iki penktanio. Jeva sako, jautusi, kad konferencijų salių valymas tikrai nėra jos ateitis, kad tai tik būdas užsidirbti pinigų, kol atras savo vietą Norvegijoje. Mes dirbom su kita lietuvė mergina. Tai tiesiog mums būdavo tas darbas tikrai nesunkus, tiesą pasakius. Mes turėdavom ir pakankamai
nemažai laisvo laiko ir mes tiesiog mėgaudomės tom, kiek įmanoma. Aišku, tai nėra svajonių darbas. Tai yra tiesiog, tu žinai, kad tu turi ateiti, tai padaryti, sutvarkyti konferencijų salę, ją išplauti, paruošti ją kitai dienai. Ir iš ofiso atėjus tai nėra paprasta psichologiškai. Kitas dalykas, kas Norvegijoje man labai patinka, jie neskirsto darbų, kad valytoja, tai jau, sakykime, žemesnės klasės darbas, o ofisas aukštesnės. Netgi atlyginimų skirtumas nėra toks didelis tarp valymo darbus atliekančio žmogaus ir ofise sėdinčio žmogaus. Tai nėra tikrai didelis skirtumas. Ir pagarbos atžvilgiu, tai gerbiami visi žmonės atliekantys visus darbus. Ieva nė neketino pasiduoti, nebuvo minčių apsisukti ir grįžti į gimtinę. Jei jau pradėjau, norėjau eiti iki galo. Savo ryštą prisimena Ieva. Aš turėjau tikslą, aš žinau, kad aš atvažiavau čia tikrai nedirbti valytoją arba pagalbinę darbuotoją. Ir aš žinau, kad be kalbos aš nieko nepasieksiu. Tai mano tikslas buvo labai aiškus ir aš tiesiog ėjau link to. Mano tikslas buvo tiesiog bandyti kažką pasiekti. Tai yra tikrai nelengva, kada tu nemoki kalbos ir kada tu esi svečioje šalyje. Bet man pavyko. Kiekvienas lietuvis bandęs laimę Norvegijoje pasakys tą patį. Mokykitės kalbą. Nors dauguma norvegų puikiai kalba angliškai, vien su anglų kalba čia neišsisuksi. Ypač jei norėsi įdomesnio ir geriau apmokamo darbo. Žmonėms anksčiau nesusidūrusiems su skandinavų kalbomis prabilti norvegiškai nėra paprasta. Aš sakyčiau, kad sunki. Čia turbūt yra kiekvienam asmeniškai skirtingai. Bet jinai tikrai nėra lengva, yra labai daug dialektų. Pavyzdžiui, šiaurėje gyvenantys žmonės su pietuose gyvenančiais žmonėmis, jiems patiems kartais gali būti sunku susikalbėti ir suprasti vienas kitą. Valytoje Ieva dirbo neilgai. Darbdaviai greitai pastebėjo komunikabilę darbščią lietuvaitę ir ji gavo įdomesnes ir daugiau atsakomybės reikalaujančias pareigas. Po to perėjau dirbti kaip konferencijų pagalbinė, tiesiog priimdavau konferencijų svečius ir būdavau kaip jų kontaktinis asmuo visą dieną. Ir po 2 metų man pasiūlė pabandyti save ofise užsakymų koordinatorė su pareigoms. Tiek te prireikė, kad Norvegijoje gautų panašų darbą, kokį turėjo Lietuvoje, jai reikėjo palaukti vos 2 metus. Moteris žino, kad tai pavyko tik todėl, kad jai kasdien labai stengiasi. Lūkesčiai, kad greitai pavyks daryti ką nors daugiau nei valyti sales, pasiteisino. Bet aš galiu pasakyti, kad aš jaučiausi laiminga, nes tas darbas neužtruko ilgai ir labai greitai aš gavau pasiūlymą eiti į kitas pareigas, kas man buvo iš tikrųjų patvirtinimas, kad aš esu teisingam kelyje. Aš galvoju, kad kai kurie žmonės, kurie dirba 10 metų valyme ir nekeičia to darbo, jie tiesiog galbūt bijo, galbūt nevertina savęs ir galvoja, kad jie negali pasiekti kažko daugiau. O galbūt jiems patinka tas darbas ir jie nenori turėti didesnės atsakomybės. Gavus geresnės pareigas, išaugo ir atsakomybė. Tobulai norvegiškai Ieva dar nekalbėjo ir kasdien darbe patirdavo žvėrišką stresą. Oi, kaip prisimenu dabar, kaip buvo iš tikrųjų sudėtinga. Pirmas dienas atsimenu savo, kada pradėjau dirbti ofise ir kada reikia pakelti telefoną. Ir tu keli telefoną ir tau taip baisu tiesiog, nes tu nežinai ir tu suprasi, ką sako. Vienas dalykas yra, kada žmonės stovi prieš tave ir tu kalbi su jais. Ir galbūt kūno kalba padeda nemažai suprasti, ko žmogus nori. O telefonu yra sudėtinga suprasti, ką žmogus nori užsisakyti. Ir to labiau, kai yra toks platus spektras galimų užsakymų. Tai buvo beprotiškai sudėtinga ir buvo tikrai nelengvas laikotarpis. Pirmieji 1,5 metų, galbūt netgi ir metai, kada aš tiesiog mokiausi. Tai visos detalės eidavo per mus ir mes buvom tie žmonės, kurie suvedam visas detalės į sistemą ir tada tiesiog virtuvė, konferencijų centras ir visi kiti, kurie yra įtraukti į tą darbą, jie gauna visą informaciją iš mūsų.
Tai mes esam tas žmogus, kuris yra tarp kolegų, kurie atlieka darbą ir tarp klientų, kurie užsako tą paslaugą. Tame pačiame viešbutyje Ieva dirbo ištisus 11 metų. Per tą laiką spėjo gerai išmokti norvegiškai, čia pakeliauti ir pamatyti pasaulio. Mes esam grupelė lietuvių, iš tikrųjų, kurie vat, keliaudavom į tolimesnę šalį per metus vieną kartą. Visada, aišku, būdavo ir galbūt artimesnių šalių ir mes keliaudavom tikrai dažniau negu kartą per metus, bet visada buvo tokia egzotiškesnė, tolimesnė kelionė, kaip kad Indija. Esu buvus Kinijoje, Kolumbijoje, Kuboje. Vat tokias kelionės iš tikrųjų įsimintinos. Vėlgi, atrodo, Ievai ničnieko gyvenime netrūko. Turėjo ir draugų, ir gerą darbą svetimoje šalyje, pagaliau pasijuto sava. Šeimos kurti moteris dar neplanavo. Norvegijoje įprasta tuoktis ir vaikų susilaukti vėliau. Ir vat šitas dalykas Norvegijoje man labai, labai, labai patinka ir įtakoja turbūt ir mane kaip asmenybę, nes Lietuvoje aš gaunu labai dažnai klausimą, aha, Ieva, tai kur vyras, kur vaikai, jau laikas vaikams, jau tavo laikradis tiksi, ar ne? Norvegijoje tai yra įprasta. Aplink mane yra be galo daug žmonių, kurie yra mano amžiaus ir vyresni, kurie neturi šeimų ir jiems niekada nekyla klausimus, o tai kaip čia dabar ta šeima ir kur čia tavo ta šeima. Ir tikrai be galo daug žmonių, kurie tiesiog šeimas kuria jau virš 40, apie 40. Apsigyvenusi Skandinavijoje, Ieva suprato, kad laimės paieškoms, karjeros galimybėms ir naujiems potyriams niekada nėra vėlu. Sulaukusi 30, ji pradėjo savo visiškai naują veiklą, susidomėjo šokiais. Aš visada jaučiau poreikį ir norą šokti ir Lietuvoje esu šokus šiek tiek, bet labai labai mažai. Šokis atsirado ar užėmė mano didelę dalį mano gyvenime po 30. Šokio dėka iš tikrųjų aš pradėjau visiškai įgijau kitokį santykį su savimi visų pirma. Sakykim taip. Kada aš pradėjau šokti, aš labai norėjau šokių dalintis. Bet aš supratau, kad profesionali šokėja po 30 jau turbūt nebebūsiu. Ir tada pradėjau ieškoti, kokiamis formomis aš galėčiau dalintis šokiu. Ir atradau studijas, šokio ir judesio terapijos studijas Norvegijoje, kurias baigusi. Galiu būti šokio judesio terapeutė. Tai yra padėti žmonėms išreikšti savo jausmus, priimti save, susidraugauti su savo kūnu, pamilti savo kūną, kas padeda, kada pamilsti save, kada susidraugauti su savo kūnu, kada žinai, kaip tu pats jautiesi, kaip funkcionuoji, priimi savo jausmus, tada yra žymiai lengviau bendrauti ir su kitais ir eiti į visuomenę, į kontaktą su visuomenė. Įdomus sutapimas. Atvažiavę pas Ievą į svečius, jos namuose Stavangeryje sutikome buvusį laidos Nemigrantai pašnekovą Kęstutį Kaupą. Prieš 5 metus mūsų laidoje jis pasakojo dramatišką savo gyvenimo istoriją. Kaip vieną dieną atsidūrė tarytum ant bedugnės krašto, suprato, kad yra priklausomas nuo narkotinių medžiagų. Norvegija jam buvo pirmoji pabėgimo nuo priklausomybės stotelė. Kaip susipažinau? Šokis suvedė. Yra daug visokių sakoma kelių, bet visi jie veda į Romą ir tas pats dalykas yra prie šokis. Šokio žingsneliais einama prie gražių pažinčių. Ir šokis suvedė ir šokio pavadinimas yra kizomba. Esmė tame tik kažkaip tai realiai aš rašinėjau visokias nesąmonės Facebook'e. Ieva išgirdo, kad kažkas sako, žiūrėk, tas bičias rašo kažkas nesąmonės prikolinas, tada jinai pasižiūrėjo, kažkaip staiga netyčia mes tapom draugais, nežinau, kas ką pakvietė. Ir kadangi aš postinu dažnai apie kizombą, jinai pastebėjo, kad aš myliu šitą šokį, o kadangi jinai pati priklauso šokių bendruomeniai kizombierų. Ir sako, o, būsi Stavangerė, supažinsiu tave su ta bendruomenė. Ir viskas. Ir mes, kai susitikom pirmą kartą, tai buvo pirmas dalykas pašokt. Kaip ir prieš 5 metus, Kęstutis vis dar dirba naftos platformoje. Aš esu pramoninis alpinistas, tai reiškia pramoninio alpinizmo saugumo vadovas. Tai reiškia, kai žmonės karštose aukštyje, aš prižiūriu juos, kad jie nenusirektų į apačią.
pakabinu virves, apžiūriu, kad nebūtų pavojingų kažkokių aštrių dalykų, kas galėtų pakenkti virvems. Ir mes atliekame darbus aukštėje. Tai aukščiausias aukštis, kuriam esu buvęs, apie 200 metrų. Ir tai visi amplitudėje ir darbuojamės. Per tą laiką nepasikeitė tik Kestučio darbas. Jis išsiskyrė su žmona ir susidomėjo daugybę naujų dalykų. Pradėjau šokti, sukūriau festivalį, daug veiklų visokių pradėjau, pradėjau labiau, sudariau džiaugtis gyvenimu. Bręst pradėjau. Žinai, kaip mano obelis užauga, o pas pradėjau nokti, bręsti. Dabar Kestutis draugauja su Jeva. Juos vienijo šokis ir noras pasaulį padaryti geresnį. Jeva sako, kad šokį mes dažnai įsivaizduojame kaip vien gražius judesius, kuriuos žmonėms malonu stebėti. Nors iš tiesų šokis nėra vien tik apie grožį. Juk iš laimės ar išgirdę patinkančią melodiją šoka net maži vaikai ir jie tikrai negalvoja, kaip tuo metu atrodo. Šokio terapija tai tarytum apsilankimas pas psichoterapeutą, tačiau per ją nekalbamasi, o šokama. Tikslas yra pagerinti fizinę ir psichinę sveikatą šokio ir judesio terapijos. Vyksta daug dalykų ten, nuo meditacijos iki įvairių formų šokio, tiksliau tariant judesio, refleksijos, pokalbių. Tai nėra įmanoma nupasakoti vienu sakiniu, kas ten vyksta, todėl kad yra skirtingos grupės, kuriuose gali taikyti šokį. Galima taikyti ir individualiai žmonėms po vieną arba du grupėse. Tai galbūt pavyzdžiui galėčiau papasakoti, kad šokio judesio terapija dažniausia pradedama meditacija, tada yra, sakykime, sugalvojama kažkokia tema, pavyzdžiui, kaip meilė sau, ir pritaikomi tam tikri pratimai, užduotys ir tiesiog tada pabaigiama pokalbių, kaip žmogus jautėsi. Tai čia toks kaip labai bazinis, paprastas pavyzdys. Tai, kad šokdama galėtų padėti neįgaliesiems, Jeva suprato apsilankiusi festivalyje, kuriame dalyvavo ir aklieji. Ir aš tiesiog susipažinusi su iš arčiau su žmonėmis, kurie turi negalę, supratau, kad jie mane kažkom traukia. Bet nežinau, kažkas mane prie jų patraukia. Tai čia buvo pirma pažinti su žmonėmis, kurie turi negalę. Ir kažkaip taip visiškai netyčia gavosi, kad aš pradėjau dirbti koronos metu su neįgaliaisiais kaip jau asistentė. Ir vienas iš tų neįgalių žmonių buvo žmogus su Downo sindromu. Norvegija garsėja kaip šalis itin besirūpinanti neįgaliaisiais. Jevai patiko tai, kad čia psichinė ir fizinė negalia tai nieko gėdingo. Atvirkščiai, tokiems žmonėms visuomenė stengiasi kuo labiau padėti, leisti tapti sveikų žmonių kasdienybės dalimi. Pašnekovė džiaugiasi pagaliau atradusi prasmę dėl to, ką daro. Ir pati nesitikėjo, kad šokio terapiją galima pasiekti tokių matomų rezultatų. Mane tai žavi beprotiškai. Aš tiesiog kiekvieną kartą nueinu pas tas mergaitės. Aš galiu pavadinti tai kaip mano šeima jau, nes tikrai tiek viena mergaitė, tiek kita ir jų tėveliai. Mes tikrai labai gražiai ir gerai sutariam ir aš ten nueinu kaip namo. Tiesiog. Ir aš gaunu beprotiškai daug meilės. Aš atiduodu savo rūpestį. Aš labai daug mokausi. Tie vaikai iš tikrųjų yra mano mokytojai. Labai labai didelį mokytojai. Jie moko mane priimti savo jausmus, priimti savo pyktį, verkti, kada man liūdna ir neslėpti savo jausmų. Tai galbūt tai mane labiausiai ir žavi ir galbūt dėl to aš renkuosi būtent darbą su jais. Nuo rudens Jeva tame pačiame viešbutyje dirbs vestuvių planuotoje. Tai bus jos pagrindinė veikla, o šokio terapija papildoma. Moteris sako, kad galbūt vieną dieną ji grįš gyventi į Lietuvą, kur pasidalys visko, ko išmoko emigracijoje. Niekada nesakau, ne. Tai yra labai didelė galimybė ir nieks nežino, kaip gyvenimas pasisuks. Rodas
yra labai vėjuota sala. Čia mes turim terminį vėją, tai reiškia, kiekvieną dieną jis yra vienodos krypties ir kiekvieną dieną mes turim to vėjo. Taip kad tie, kurie užsiema vandens sportais, yra kaitavimu, būriavimu arba sparnais, tai čia yra turbūt viena iš geriausių vietų, nes tai reikia 3 valandų atskristi čia ir turėsit saulę, vėją, šiltą vandenį kiekvieną dieną. Vilnietė Eglė Marcinkevičiūtė jau 8 metus gyvenimą kūrė Rode, Graikijai priklausančioje ir lietuvių turistų labai mėgstamoje atostogų saloje. Tik kol visi aplink atostogauja, Eglė čia išsijuosusi dirba. Aš net nesakyčiau, kad aš dabar jau viskas būsiu Graikijos gyventoja. Aš šiaip labai myriu Vilnių ir man ten labai patinka. Ir kaip ir šiaip stengiuosi žiemomis išvažiuoti iš čia. Taip kad aš savęs nelaikau tokia visiška Graikijos gyventoja ir aš labai stengiuosi nebūti visiška Graikija, tai yra nevėluoti į susitikimus ir neužsiimti didelių popierizmų ir daug šnekėjimo. Lietuvė švelniai pašiepia graikus, nes jų gyvenimo būdas ir požiūris į daugelį dalykų kardinaliai kitoks nei jos pačios. Iki atsikraustydama į Rodą, Eglė buvo labai rimtas žmogus, ištisas dienas praleisdavusi biure prie buhalterinių skaičių. Tačiau, kaip ji pati sako, vieną dieną tiesiog perdegė galva ir norėjusi nuo viso to pabėgti į tokią aplinką, kur nebūtų jokių lentelių, ataskaitų ir panašių dalykų. Tiesą pasakė, aš esu baigusi ekonomiką ir aš dirbau normalų buhalterinį darbą, kuris man neprilipo prie širdies ir aš tiesiog norėjau išmokti kaituoti, tiesą pasakė. Ir aš pasigūglinau, kur yra geriausi spotai Europoje kaituoti, artimiausi. Ir tiesą pasakius, visiškai netikėtai aš išsiunčiau daug e-mailų į vairias mokyklas, sakydama, kad aš nemoku kaituoti, bet labai noriu išmokti ir aš noriu atvažiuoti pas jūs dirbti. Ypatingai su kaitavimu, turbūt jeigu žmonės žino, kad kaitavimas nėra pigus sportas ir jam reikia nemažai pinigų, tai aš norėjau sutaupyti ir iškart važiuoti dirbti. Nes vis tiek yra darbų, kurie nėra instruktoriaus darbai, tai yra ir ofisas, ir visokie transferiai ir panašiai. Tai aš tiesiog ieškojau kažko tokio. Ir aš atradau darbą vienoje mokykloje Rode. Ir atvažiavau čia išmokaituot ir dirbti vasarą. Savo tikslą Eglė įgyvendino labai greitai. Per 2 mėnesius išmoko ne tik valdyti jėgos aitvarus, bet ir plaukti banglente bei burlente. Ekstremalus vandens sportas taip įtraukė jauną lietuvę, kad po 1 vasaros sezono taip ir nesinorėjo grįžti atgal į gimtąjį Vilnių. Tikrai turiu pripažinti, kad sala yra nuostabus grožio, vanduo yra nuostabios spalvos, maistas yra labai skanus, žmonės yra labai malonus ir draugiški. Aišku, mane labiausiai pakerėjo vandens sportai, nes aš visada užsiminėjau slidinėjimų, snowboardų, tai man vandens sportai buvo svarbiausia. Taip kad turėjau nuostabią vasarą, visi, kas čia atvažiuoja praleis vasarą dirbti, žino, kaip čia niekada nėra nuobodu. Čia net neįsivaizduoja kelinta diena šiandien ar kelintas net mėno. Taip kad vasara buvo labai įspūdinga ir tiesiog buvo labai įdomu pabandyti dar ir dar ir dar. Užsikabinat? Na, iš tikrųjų, tai visa tai dar baigėsi tuo, kad aš susipažinau su savo dabar būsimu vyru, kuris yra vietinis čia. Paklausta, kodėl pasiliko Rodo saloje, Eglė juokiasi ir sako, kad tai 2 meilės istorija. Ji pamilo ne tik vandens sportą, bet ir būsimą vyrą Kyriakos, su kuriuo šiemet po 8 metų draugystės planuoja susituokti. Kaip visada sakau, visada visiems atrodo, kad mes esam visada atostogose. Tai taip atrodo iš šalies, bet iš tikrųjų tas darbas vis tiek yra daugiau fizinis ir emocinis, nes žmonės čia atvažiuoja atostogoms ir jie nori labai gero vaibo. Tai reiškia, kad mes, kad yra, kaip esam pavargę fiziškai, mes turim duoti tą gerą vaibą. Taip kad tas darbas paplūdimy yra sekinantis, bet labai įdomus, nes mes susipažįstam su labai daug įvairių žmonių ir mes užsiemam vandens sportais. Lietuvė sako, kad gyvenant turistinėje saloje labai dažnai aplanko keistas jausmas, kai supranti, kad 1000 tave supančių žmonių čia tik trumpam, savaitei ar 10 dienų, jie visi išvyks, o tu čia pasiliksi. Ir tokia žmonių kaita vyksta nuolatos. Keistas jausmas ir kaip mes juokaujam, kad visi atvyksta ir nori vat šiandien į vakarėlį, o mes vakarėlį jau turėjom vakar su kitais žmonėm, bet jie tai dar tik tai atvažiavo, tai... Mes pripratę iš esmės. Pirmais metais man buvo kiek sunkiau ir aš kai pradėjau dirbti su turizmu, būtent buvo sunku
daug šipsotis ir galbūt neimti į širdį daug ko. Kasdien nuo ryto iki vakaro Eglę galima sutikti štai šioje, jos mylimojo šeimai priklausančioje vandens sporto mokykloje. Ji juokiasi, kad visuomet būna arba paskendusi kompiuteryje, arba ant lentos, rodas skalaujančios Egėjo jūros bangose. Aš daug metų dirbau kaitavimo mokykloje kaip manager, kaip administratorius, o šiuo metu, jau paskutinius 2 metus, mes atsidarinėjom naują mokyklą ir aš dirbu kaip marketingo atstovė. Tai darau website, visokie social media ir panašiai. Plus aš dar turiu papildomą savo darbą, tai yra, kad aš esu mitybos specialistė. Lietuvė sako, atradusi patį geriausią darbo ir gyvenimo saulėtoje saloje modelį. 10 klientų jį kasdien konsultuoja per atstumą internetu, todėl gali dirbti su žmonėmis pačiose įvairiausiose pasaulio vietose, jų niekada gyvenime nesutikdama akis į akį. Ir visą tai prasidėjo tiesiog nuo to, kad aš labai domiuosi mityba ir man tai visada buvo labai įdomu ir aš anksčiau labai daug sportavau. Ir man visada buvo įdomu padėti žmonėm, kaip valgyti geriau ir be jokių dietų ir panašiai, ir kaip pasiekti ilgalaikius rezultatus. Tai aš tiesiog pradėjau studijuoti būdama Vietname, aš pasiėmiau online didelės studijos Amerikoje, jas pasibaigiau ir tada po truputį pradėjau padėti žmonėm, kuo aš skiriuosi nuo kitų ir kodėl į mane dažniausiai kreipiasi žmonės, nes aš labai stengiuosi imti ilgalaikę perspektyvą ir aš labai stengiuosi visus atkalbėti nuo įvairių dietų, nuo įvairių greitų sprendimų ir panašiai. Ir mano tikslas yra visada padaryti taip, kad žmonės pakeistų savo gyvenimo būdą ir išlaikytų rezultatą ilgam, o ne tik tai, kad tai padarytų greitai ir rezultatas lygiai taip pat greitai ir pabėgsiu nuo jų. Aš visada stengiuosi pasiklausti, ką dabar žmonės daro, kokios jų yra problemos, nes dažniausiai yra kažkokia specifinė problema, galbūt jie per mažai valgo, galbūt jie neturi laiko, galbūt merginos turi 2 vaikus ir tikrai neturi laiko pasirūpinti savimi. Tai aš labai stengiuosi pritaikyti savo programas prie jų būtent problemos ir kad jas išspręsti su specifiškai pasiūlytais, pavyzdžiui, receptais arba kiekiais ir panašiai. Eglė juokiasi, kad Graikija tikrai nėra ta šalis, kur žmonės valgytų pavyzdingai. Todėl mitybos specialistės įgūdžius jį kasdien privalo taikyti net ir namų virtuvėje, kur visokiais būdais bando sutramdyti mylimąjį. Šiuo atveju, ypatingai mano vyras yra labai food addict ir jis gerai gamina. Tai mes kartais mane išmeta iš virtuvės, kad nematyčiau, kiek alyvuogių aliejaus įpila, nes aš apšaukiu. Tai va, tai mes taip stengiamės palaviruoti. Bet vėlgi, kaip ir minėjau, aš nesu ta mitybos specialistė, kuris sako, to negalima. Viskas yra galima, tik priklausomai to, kokie kiekiai, kiek kartų ir kaip mes visą tai apimam, nes kai mes pradedam nuo to negalima, visą tai ir baigiasi bloguoju. Taip, kad graikų maistas yra nuostabus ir jo tikrai galima. Saulė, jūra ir maistas – tai 3 didžiausi rodo salos privalumai, kuriais džiaugiasi ne tik laikinai čia atvykstantis turistai, bet ir patys vietiniai gyventojai. Tačiau apie didelius pinigus šioje saloje niekas nesvajoja. Eglė atvirai sako, kad tai ne ta vieta, kur galima daug užsidirbti. Jeigu norit užsidirbti, tai tikrai nevažiuokit nei į Rodą, nei į jokią kitą Graikijos salą, be klausimų. Nebent dirbat online ir norit gero oro, tada taip, bet internetas. Taip, kad geriau ne. Jeigu norit būriuot kaituot, taip pat geriausiai laikų, norit gero oro ir skanaus maisto, taip, bet užsidirbt arba dirbti internetu, tai turbūt yra geresnių pasirinkimų. Vis tiek tai yra salos gyvenimas ir žmonės yra lėtesni, jie yra tokie, galbūt nebando labai pasirodyti, žmonės užsiema savo hobiais ir koks skirtumas, aš vis tiek pasilgstu to miesto gyvenimo, nes čia toks labiau beach life, kur va, gali dėvėti bet kokią suknelę ir visiems labai gerai. Gali su maudimuku nueiti į parduotuvę ir nieks tave nežiūrės keistai. Gali vairuoti bet kokią mašiną, vis tiek niekam neįdomu. Tai tas toks lėtesnis gyvenimas, žmonės sakys, lėtai. Bet kai reikia ką nors susitvarkyti, popierizmą, statytis namą, arba išsinuomoti namą ir tu nori jiems paskambinti, pasakyti, aš noriu į susitikimą,
rytoj. O gal poryt. Prasideda galvos skausmas. Taip, tai yra toks, yra pliusų, yra minusų, tai tiesiog bandom su to susigyventi ir... Visoje Graikijoje galioja šventa taisyklė. Jeigu nori daug ir greit dirbančio darbuotojo, samdyk emigrantą iš šiaurės šalių. Todėl įsiliejusi į sužadėtinio šeimos verslą, Eglė kiekvieną vasarą stengiasi įdarbinti bent keletą lietuvių. Nes aš žinau, kad lietuviai yra labai darbštus ir man tikrai nereikės įstumdyti ir jie padaro viską, kaip tik tai geriausiai gali. Taip, kad mes pradėjom ieškoti lietuvių ir vis daugiau jų atvažiuoja, keli lietuviai jau atvažiuoja kas metus, jau 3-4 metus. Tie patys lietuviai, dabar lygiai taip pat turim ir estų, nes paprastai vis tiek estai, latviai, lietuviai yra labai darbštus ir puikus darbuotojai. Sezonai vasarai atvažiuoja padirbėti. Būtent, jie dažnai jie yra studentai, tai jie atvažiuoja tarp savo studijų metų, būna po mokyklos, nes tai yra tiesiog labai nuostabi patirtis kažką pakeisti, pamatyti kitokio pasaulio, susipažinti su daug įvairių žmonių, pagerinti kalbas, nes čia mokom ir angliškai, ir rusiškai. Emigrantė pasakoja, kad rodo saloje didžiulė nuomojamo būsto problema. Trumpalaikės nuomos pasirinkimų šimtai pačių įvairiausių. O štai jeigu nori čia apsistoti ilgam, bus labai daug vargo. Kai kurie net neiškenčia ir išvyksta į kurią nors kitą Graikijos vietą. Taip, iš tikrųjų, su nuoma yra tokių reikalų, kad kadangi tai yra turistinė vieta, vis tiek žmonės nori užsidirbti, kas yra normalu, ir nori visus savo... real estate, nuomoti. Tai ir tada prasideda problema mums, kaip vietiniams. Mes norim išsinuomoti vasarai, 6 mėnesiams, kažkur pragyventi čia aplinkui. Ir visi pradeda, kad kaina yra... Yra aukšta kaina. Yra turistinė kaina. Turistinė kaina. Turistinės kainos vietiniam mokėti yra tikrai per daug. Taip kad yra sunku susirasti gyvenimą ilgam laikotarpiui, jeigu nesi turistas. Ir nesiruoši mokėti daug pinigų. Tai mes gyvenam ne prie paplūdimio, mes jau gyvenam gilesniuose kaimeliuose, jau giliau į salą, kur nėra viešbučių, nėra paplūdimio, mes tiesiog atvažiuojam, kur mums reikia. Tai ten galima surasti, bet jeigu kažkur aplink paplūdimius, tai yra rimtų reikalų. Dar viena didžiulė problema Eglė vadina Rodo salos namų kokybę. Jos nuomonė, daugelis jų visiškai nėra pritaikyti gyvenimui šaltuoju metų laiku, ypač tie, kurie skirti nuomai. Tai namai Rodo yra pastatyti vasarai ir jie yra pastatyti karščiai. Tai reiškia, yra nešildomi visiškai, nėra izoliuoti. Tai jeigu lauke yra 10, tai ir viduje yra 10. Tai žiema yra toks iššūkis, taip, jeigu dabar statosi žmonės savo namus, jie aišku jau įsirengia paprastai ir šildymą, arba bent jau pečių, arba šildosi su kondicionieriais. Bet, pavyzdžiui, mums šiemet mes kaip ir neplanavom pasilikti, bet situacija mus privertė pasilikti ir mes nuomavomės namą, kuris buvo visiškai pritaikytas vasarai. Tai žiema namie buvo 9 laipsniai kartai. Tai ką jūs darėt ir kaip tai atrodė? Mamo, močiutės vilnonės kojinės 3 nešiojo. Tai va, tai toks va, visiems atrodo, kad va, gražu, vasara, jūra, taip, gražu, bet jeigu va, ypatingai aš dirbu namuose prie kompiuterio, tai turint namuose 10 laipsnių yra reikalų. Dėl to, va, aišku, dabar, jeigu statyti savo namą, tai jau galima pastatyti ir tikrai gerai, ir izoliuotis. Bet kai nuomojamės, arba daugelis žmonių gyvena senuose namuose, jie taip ir gyvena. Jie tiesiog dažniausiai praleidžia laiką lauke, nes lauke dienos sušyla iki 15 maždaug laipsnių, o namai tai taip ir nesušyla. Lietuvė su sužadėtiniu jau seniai būtų pabėgę iš šalčių pralaidaus namo, tačiau susidūrė su labai keista, kaip jį juokauja, visiškai graikiška problema, be jokio sprendimo būdo. Jaučiamės surištomis rankomis, sako Eglė. Didžiausias, kas mums yra peilis, tai kad bandom gauti žemę, kuri priklauso vyro giminėms, bet esmė tame, kad jų žemės departamentas nedirba. Ir ne dėl koronos, ne dėl kažko tokio, o dėl to, kad jų pastatas griūna.
Tai jie neturi nieko internete, aišku, nieks nevyksta online, tai jie tiesiog nuo gruodžio mėnesio jau mes bandom persirašyti žemę ant kito vardo, jie tiesiog nedirba. O be jų niekas kitas to negali padaryti. Ir tokia situacija yra labai daug, ta prasme, mes juokiamės, bet iš tikrųjų tai yra kažkiek graudu, nes nu, tokių situacijų yra be galo, be krašto ir nėra jokios kitos, kaip iš jų išsisukti arba kažkaip jų apeiti. Tiesiog nėra galimybės. Ir jie tiesiog sako, tai palaukit. Tai laukiam. Vasaros sezonu Rodą daug kas vadina rojumi, tačiau atšalus ir išvykus visiems turistams anot Lietuvės, situacija saloje pasidaro žymiai niūresnė. Man atrodo labiau kaip vaiduoklių sala, ypatingai kai kurie miesteliai, nes viešbučiai užsidaro, oro uostas dirba labai labai mažu pajėgumu, kai kurios kavinės, restoranai užsidaro, žmonės nedirba, nes jie vis tiek turi sezoninius darbus. Tai žiema toks labai labai kitoks gyvenimas ir kaip aš sakau, didžiausia jų pramoga yra eiti į kavinę ir gerti kavą 3 valandas. 3-4 valandas didelė pramoga. Jeigu tik gali, kasmet vėlyvą rudenį Eglė su mylimuoju stengiasi pabėgti iš Rodo ir persikelti ten, kur tuo metu būna šilčiau. Taip jie darė daug metų, iki kol pasaulį sukrėtė koronaviruso pandemija. Mūsų sezonas čia Rodė prasideda nuo balandžio mėnesio, taip kad mes paprastai stengiamės atsidurti jau čia Rodė nuo kovo mėnesio, tam, kad viską susitvarkyti, susidėlioti, nudažyti, ką reikia ir panašiai. Ir jisai tęsiasi iki spalio, kaltais lapkričio, priklausomai, kada viešbučiai užsidaro. O tada jau paprastai mes susidedam visą kaitavimo, būriavimo ir wing foiling įrangą į lagaminus ir iškeliaujam kur nors kur vėjuota toliau. Kur? Paprastai tai būna Azija. Prieš visą šitą situaciją žiemą praleidom Vietname, prieš tai Filipinuose, prieš tai keliavom Pietų Amerikoje, Karibuose esam praleidę. Tai mes stengiamės surasti vėjuotas vietas, kur galim truputėlį dirbti, bet daugiau atostogauti. Eglės mylimų vietų ir širdžiai mielų draugų sąrašas toks ilgas ir toks įvairus, kad ji pati sau negali atsakyti, kurioje pasaulio pusėje jaučiasi geriausiai. Šitas yra labai sunkus klausimas ir kai man žmonės klausia, kur namai, aš tiesiog pasakysiu, negaliu atsakyti šitą klausimą, namai ten, kur aš esu, iš esmės, kur mes esam. Ir kai mes pradėjom keliauti, mūsų pirma kelionė buvo 6 mėnesiai ir mes keliavom 3 mėnesius Pietų Amerikoje, dirbom Karibuose ir tada Šiaurės Amerikoje ir visa tai buvo su kuprinėmis. Ir tai dar kuprinėse buvo trapecija, kaitas, vetsiutas ir panašiai. Ir po tos kelionės toks buvo nušvitimas, kad man iš esmės nieko nereikia. 5 marškinėliai 6 mėnesiam buvo užtiksnai. Tai kelionės labai parodo, kad mes turim baisiai per daug daiktų ir jų mums tikrai nereikia. Ir kad dažnai mes jas perkam tik tam, kad pirkt ir tai atrodo reikalinga, bet jeigu reikia iškeliauti su kuprine, supranti, kad visai nereikalinga. Tai iš esmės, jūs galite gyventi minimaliom sąlygom? Iš esmės, kelionės labai išmokė gyventi minimaliom sąlygom, nes netgi jeigu, kai išvažiuojam į Vietnamą pusiai metų, mes dažnai išvažiuojam 5 mėnesiam, ir mes vežamės kaitavimo ir būriavimo įrangą. Tai reiškia, kad mūsų visas lagaminas jau yra užimtas įranga. Tai ką dar pasimt? Kaip ir nėra kur ką. Kompiuteriai, kamera, ir tuo ir baigiasi visas lagaminas. Tai 3 marškinėlius nusiperkam Vietname. Nors šaltuoju metų laiku pamato daug įvairių egzotiškų kampelių, vis dėlto Rodo sala per tiek metų lietuvaitei dar nenusibodo. Atvirkščiai, sako keliaudama, pradeda labiau vertinti tai, ką turi. Jokingiausia buvo, kai mes nuskridom į Karibus ir kažkaip tikėjomės ten kažko vat, jau tokio mėlyno ir spūdingo. Ir mes žiūrėjom į tą vandą ir galvojom, kažkaip graikiai visai smėlinesnis atrodo. Tai mes dažnai pastebėm, kai nuvažiavom kažkur kitur, vat, kaip ir sakai, jeigu žiemą išvažiavom Vietnamą, kur tokia spalva būna, o ją sunkiai net mėlyna gali pavadinti. Tai tada mes prisimenam, kad mūsų Egėjo jūra yra nuostabaus grožio, bet kai čia gyvenom, tai taip, kartais pamirštam. Dažnai prisimenam, kaip turistai pasako, va, kokia spalva, tai tada prisimenam. Eglė daug kas mėgsta pavadinti klajotoje ir nuotykių ieškotoje. Draugams toks jaunos moters gyvenimas atrodo pavydėtinas, o štai jos pačios močiutei nuolat kyla klausimas, tai kada pagaliau anukėlė surimties ir apsistos vienoje vietoje.
Pati močiutė buvo buhalterė, tai jai tai čia buvo labai nekaip. Man su tėvais, tai kaip ir man labai pasisekė šiuo atveju, kad mano tėvai irgi visada keliavo ir jie visada mums su broliu sakė, jūs keliaukit, pamatykit pasaulį, nes mes negalėjom dėl situacijos Lietuvoje tais metais. Tai jie visada buvo už kelionės, už adventures, už nuotykius, už viską. O močiutė, žinoma, jau, tai kada čia... Bet jinai jau, man atrodo, irgi priprato, jau tiek metų aš vis keliauju, tai aš Amerikoje, tai aš Vietname, tai aš Graikijoje, jau pati močiutė pasiskambinęs, o tai kur tu dabar esi vaikeli? Visos mūsų laidos susijusios su svajonėmis. Žmonės keliauja į kitas šalis, kad gautų svajonių darbą, kad baigtų svajonių universitetą ar užsidirbtų pinigų svajonių namui. Deivido Mituso svajonė buvo gyventi Vilniuje ir ten gauti darbą tarptautinėje kompanijoje. Iš pirmo žvilgsnio svajonė visai paprasta. Bet tam, kad ją pavyktų įgyvendinti, prireikė pabūti Airijoje. O galutinai vyras apsisprendė tada, kai nuo onkologinės ligos mirė jo mama. Tada suprato, kad viskas. Daugiau jis nebeatidėlios ir padarys tai, ko visą gyvenimą troško. Aš į Airiją išvykau iš karto pabaigęs 12 klasių po baigiamųjų egzaminų ir idėja tokia buvo, kad bus labai greitas vasaros darbas susitaupyti mašinai ir grįžti studijuoti. Ir iš tikrųjų tas vasaros darbas susitęsė 14 metų. Pirmiausia, lietuvis atsidūrė statybose. Airijoje, kaip žinia, dažnai lyja, dirbti lauke buvo sunku. Be to, tada vos 18-metis vaikinas nemokėjo jokių statybinių darbų. Sunkiai galėjo įkalti vinį, sako jis. Tai buvo kažkokia tragedija ir kelionės į darbą, autobusiuko gale be sėdynių sėdinti ant įrankius su dar 12 kolegų iš Lenkijos ir taip toliau panašiai. Tai man buvo kažkokia katastrofa. Bet aš labai ilgai neužsilikau, gal pusmetį. Deividas statybas greitai metė ir įsidarbino populiariame greitojo maisto restorane. Gerus pusantrų metų kepiau burgerius, valiau šaldytuvus ir taip toliau ir panašiai. Ir tai iš tikrųjų davė labai daug gyvenimiškos patirties, ypač bendraujant su kitų kultūrų atstovais. Ir tada įvyko tokia gal maža sėkmė. Viena iš klienčių lietuvė, aš pamenu, jinai su vaikais, su šeima vis labai dažnai ateidavo ir vis pakalbindavo ir sakydavo, kaip tau čia sunku, aš tau padėsiu. Toks tautietės gerumas Deividą nustebino. Tačiau išvargęs nuo sunkaus ir prastai apmokamo darbo, jos pagalba vaikinas pasinaudojo ir tapo naminių augintinių konservus gaminančio fabriko darbuotojų. Iš ko gamina tą šlapią maistą? Geriau žmonėm to nežinoti. Ne, jokauju, ta prasme, tai iš mėsos įvairiausiai priedai. Pats darbas nelabai džiugino, užtat džiugino alga. Nemeluojant, uždirbdavau 3 kartus daugiau. Fabrike? Taip. Na, tai buvo aukso kasyklos. Ir tada aš atradau savo aistrą keliauti, pradėjau tikrai labai daug pinigų leisti kelionėm įvairiausiam ir pažintinėm, nes mane visą laiką traukė, visą laiką buvo ta maža svajonė, ką mokyklai per geografijos pamokas knygose matydavai pamatyti gyvai. Ir praktiškai iki šios dienos viską jau esu ir pamatęs, ką norėjau. Ir nors dirbdamas viršvalandžius galėjo sau leisti keliauti, darbo dienomis reikėdavo stipriai pasistengti. Ir tikrai fiziškai būdavo labai sunkus darbas ir savaitė rytai, savaitė po pietų, savaitė naktim. Ir ta prasme, tai dirbu savaitę naktinį, tu jau esi visiškas zombis, nes tu realiai net sekmanį jau nebeturi, nes tavo vidinis laikrodis yra visiškai subalansavęs. Deividas fabrike padarė karjerą, ėmė vadovauti už pakavimą atsakingai komandai. Bet emigrantas žinojo, jis gali daugiau. Kai fabrikas persikėlė į Daniją, jis pasiėmė išeitinę kompensaciją ir ką iškart padarė, tai įstojo mokytis programuoti. Studijas lietuvis pradėjo jau sulaukęs 30. Kad 3 metus turėtų ką valgyti, vasaromis dirbdavo Jungtinėse Amerikos valstijose. Važiavau 2 vasaras, nes jų tarpas tai būdavo... Visą laiką tai yra privalu 2 darbus dirbti, nes nu, jeigu tu nedirbi 16 valandų per dieną, tai nieko nebus kitaip, nes nu, reikia kažką parsivežti, iš ko tu paskui gyvensi. Tai būdavo parduotuvėse lentynas, prekės lentynas kraudavau ir arba vienais metais dirbau statyboj, o kitais metais dirbau alkoholio parduotuviai, kraudavau alkoholį į milžinišką tokį šaldytuvą alaus. Vos baigęs studijas, Deividas Airijos Ligo mieste gavo darbą ir mėgstamą, ir puikiai apmokamą.
aš buvau išvažiuojantis IT administratorius mokyklom ir įvairiausiam trening centram. Tiesiog pagal grafiką su mašina važiuodavau ir rūpindavausi jų IT problemų, spręsdavau IT problemas. Kai onkologinė liga pakirto mamą, Deividas tarytum susigrėbė. Suprato, kad juk ne Airija yra jos svajonė, kad labiau už viską norėtų gyventi Vilniuje. Vyras pajautė, koks iš tiesų trapus yra gyvenimas ir jeigu turi svajonę, jo siekti reikia šiandien, o ne kada nors. Kai mama iškeliavo, tada jau supratau, kad dabar jau laikas pagyventi savo ir įgyvendinti tai ko siekiau. Ir tada prasidėjo ta mano darbo Lietuvoje paieškų odisėja. Šiandien Deividas gyvena Vilniuje, dirba projektų vadovu didelės sėkmės pasiekusioje įmonėje, kuris skatina žmonės neišmesti, o parduoti nebenešiojamus drabužius. Sako, kad dar niekada nesijautė šitoks laimingas. Dabar jo tikslas – emigrantus, kurie seniai gyvena užsienyje, įkvėpti sugrįžti namo. Tiesiog gyvenime reikia susidėstyti prioritetus ne kur būsiu rytoj, bet kur būsiu po pusmečio, po metų. Ta prasme, aš žinau, kaip sunku yra išlipti iš tos komforto zonos, kai kiekvieną ketvirtadienį ar penktadienį tau įkrenta pakankamai solidi alga. Bet jeigu nieko nedarysi, nieko nebus.